daug nuotraukų. Ir kažkada, vat, Birutė, jūsų žiniai reikės man sukelti iš tų visų renginių. Sena kitaip stovėjo, kaip tvarkiau archyvą ir pamačiau, kad daug ir prašyšių turiu renginių nuotraukų. Bet ne apie tai. Šiandien, kai yra, dabar yra tas metas, lietuvininkai vadindavo palunagė. Kai kas tarė palaunagė, tikras pavadinimas, aš jau nemokysiu nieko, jis yra palunagė. Tas po pietų kafijos, tas, kai matau, pyrago, arba dažniausiai keksas būdavo iškepamas, dar šiltas, atneša ir susėsdavo tai po obelim sode. Aišku, šiandien mes jau žengėm į priekį, kai tokie stalai, anuomet būdavo, kas norėtų atkartuoti, tai buvo pinti. Pinti tokie krėslai, pinti staliukai, tai būtų labai autentiškai tikra, bet mes turime eiti ir į priekį. Bet kad mes galime skanauti tą skanų produktą, aš manau, kai mūsų sakydavo anuomet, tai gėrimas, kuris suartina visą šeimą ir tas mažutis gali, ir jau kūdikis metų laiko gali drąsiai ją gerti. Ir kai čia vienas paklausė mūsų žmogutis, šypsos gražiai, gal duokit man vieną šitą, mes visi tą augalą lino spalvos, kai mūsų akiai sako visų gražus, kurių mėlynas yra, kai toks augalas. Dabar, noriu sakyti, jis kaip tik yra renkamas. Geriausi visi augalai arbatom, kurie žydi iki joninių, juos reikia surinkti, mes tą irgi žinome. Taip, bet, matot, kas yra, tos visos savybės, kada paskui augalas išsikvėpė. Aš vakar, kai tik ieškojau gauromečių ir atradau tokias plantacijas, tai kitas augalas, kuris tai yra panacėja. Sako, rusų tauta tol niekad nesirgo anam šimtmetį, kada jie gėrė Ivančenį. Esam tą pavadinimą girdėję, vat kas domisi, tai žino. Čia panašu, bet tas augalas dabar renkamas juos stėveliai. Maždaug aš tai vis rodau tokį, 50-40 cm su žiedais nuo viršaus. Jie neturi daug lapų, žinokite, lapelių. Tai jie su stėveliais. Išdžiovinami, surišami pundiukais ir vėdinamoj patalpoj. Bet jokių būdų, kaip žinome, kad nei vienas augalas nėra džiovinamas šviesoj. Prieblanda turi būti, negali gauti saulės spindulių. Ir juos sudžiovinus, juos susiskinus pirmiausia, tu nešiesi pagaliukų į padroštų smailesnių, kuris tai auga tą vietą įsismeigi ir pasižymė. Kodėl? Nes jo šaknis, aš čia pas jūsų gali drąsiai paimti paradau, specialiai paėmiau. Jo šaknis yra panašiai baltąją morką. Baltoji morka. Ir tik tai pavasarį, gegužės mėnesio pradžioj, kada visi syvai sugrįžta į augalus, kada jie paima pačius geriausius, kaip ir sula, tai sako žmogui, kaip automobiliui variklis, žmogui sula. Atsigerk pavasarį daug sulos, visus metus gali vitaminų nenaudoti iki kito sulutikio. Taip ir šitas augalas, tada, kol dar jo nėra viršum, tas pagaliukas įsmeigtas tavo, kurį tu atpažįsti, kas toje vietoj rasi tą šaknį, tų šaknų visi kasi. Ir jas parnešus labai švariai reikia išplaukti su šiekatėliu ir gerai išdžiovinti. Taip, kad netgi toksai kaip pasiraukšlėja. Tada reiškia, jau gerai paruošta, galima imti ir pjaustyti. Aš dar įsidėjau, aš atsiprašau, kaip čia man taip išėjo. Aš ne iš... Jėtus man, vėl pasakykit. Į kepimo skardą. Mūsų mama darydavo, žinot kada, kai duona iškepė, kas jeigu dar kepa duoną, sutinkat, dar duonpečius labai karštas, į tas pačias karštas skardas įklodavo tokį kaip sviestinį popierių supjaustytą. Bet kai jau reikia labai daug, geriausiai, o čia mano atsirado mūdų, dabar esam kaip broliai, kuris gamina iš gilių, aš irgi virdavau, bet aš populiarinu tą tikrąją, tą senovišką, ją vadindavo šventadienio, nes matote, jau pasakoju, tik renkama šaknis pavasarį. Jų neprirenki kreščių, žinokit, jūs surenki tik tam tikrą kiekį, nes tu negali išnaikinti. Ir su mėsme, bet su tuo stambesniu, yra kelių sieteliai, su pačiu stambiausiu ir sumali tą šaknį. Bet vis tiek šiek tiek pasikliaustai gabaliukais, nes negam sunkiai malasi. Mes malam vieną kartą, aš pasidalinu kolegą, aš į kavamalę darydavau ją, jau ją pagruzintą į kavamalę pasimultindavau, bet dažniausiai nieko nedarau. Ir tada tokiais gražiais, kaip, vienai kaip paršas išeina tokiais gabalėlės. Granulėm gaunus. Granulėm, ir jinai supilama į šitą skardą,
įtiesta su sviesto popieriu. Dabar vėl ką tu nori gauti? Grinai tikrą cikorijos šaknis brūzintą ar nori karamelizuotą? Dabar ką jūs čia ragaujat, tikrai drąsiai paimkite po gabalėlį, aš tai jį kaip saldainį valgau. Labai skani yra. Karamelizuota reiškia pabarstai ant viršaus cukraus. Ir tada jį tą duonpečių pašaunė, tai mama sakė. Jinai tiesiog kiek laiko neina nusakyti. Ja, mama vis taip prieina pažiūrė. Kada jau mato, kada patamsėjo, ją galima daugiau pagrūzdinti, mažiau. Nuo to priklausys, manęs paklausė kartumas. Nuo to man lygoja moteris, nuo to priklauso kartumas. Ir tai yra geriama daugiausia ir po pietų. Jeigu rytoj, o laukia didžiuliai darbai, jūs būsite mėguisti. Jinai sureguliuoja spaudimą. Geriausiai aš dar grįšiu prie šitų augaliukų, bet prie kafijos, kai sakiau, vaikučiai, kai reikia palunagės po pietų migdyti, duokite atsigerti, jūsų vaikučiai miegos ir dar sveiką gėrimą bus atsigėrę. Nes tai gėrimas, kuris tikrai suartina visą šeimą, gali visi ją ir vaikai ragauti. Tik darba aš jau ir Šiltės mieste pristačiau, išsigasta vyrai. Eikit, eikit, nesiūlykit, sako, aš turiu aukštą spaudimą, sakau, čia jūsų vaistas, čia jūsų maistas, tik tai gerkit ir naudokite. Dėl to ryte geriau kavą išgerti, o palunagės metu popiečio, tai išgerti šito. Ir jūs, kas mėgstat pamiegoti, bus labai gilus miegas, trumpas, bet gilus. Ir jūsų vaikučiai bus nepaprastai ramus ir gali drąsiai skanauti. O dabar grįšiu prie to ir su Skirkevičium daug bendrauju ir dirbu. Ir jis tą pripažino. Šitas žolelės, kur dabar surinksite, žinome, kad ateina tam tikras mūsų amžius, kada šokinėja labai aukštyn žemyn mūsų kraujospūdis. Tai pirmas vaistas, kuris sureguliuoja šitą kraujospūdį. Arbata jų reikia gerti. Bet reikia save žinoti, kad per daug nenumušti, tai irgi yra problema. Kiekviena vaistažolė, vis tik į tą žolelę reikia žiūrėti kaip į vaistažolę. Ji naudojama savaitę, ilgiausias terminas iki dviejų, daugiau jau negalima. Turi būti bent mėnesio pertrauka. Aišku, išskyrus šitą, gali kasdien po tą, juk mes visą dieną pastoviai negersim, bet mes busim tikrai santarvi taika šeimoje, busime labai ramus ir aišku, busime sveiku. Jinai taip pat reguliuoja, bet ne tiek. Antras dalykas, kraujospūdį. Vėdė jau iš toli. Vėdė papūstavus nulėk dabar. Tai nepasiekės, jūs šiandien kažkaip naudojantis spragą. To the wildest dreams.
just waiting, but you don't wanna leave. 6 a.m. I was still up and you don't wanna sleep. Take my hand and follow me into the wildest dreams. Yeah.
ne tik iš mūsų kaimo gyventojus, bet ir išvykusius gyventojus. Tad norėtumėm tarti kelis žodžius, padėkoti ir visus pakviesti tikrai praleisti gerai vakarą. Pirmą žodį duosiu tarti mūsų kaimo bendruomenės pirmininkei Birutei Zimkuvienei. Labą vakarą. Malonu šiandien visus čia matyti, ir mažus, ir didelius. Vaikų klegėsi, jūsų šypsenas. Oras truputį šaltas, tad pajudėkit, pabūkit kartu, pabendraukit, pasikalbėkit. Norime, kad susirinktumėt vis dažniau ir dažniau, bet taip neišeina. Tad pabūkime vieną kartą metuose. Ir labai labai noriu visiems padėkoti. Ypač mūsų rėmėjams. Be jūsų šitos šventės nebūtų. Tad prašau, paplokite jiems. Ačiū. Ir vienas kitam, nes visi esate rėmėjais. Na, dar norėčiau tarti kelis žodžius apie mūsų kaimo šventę ir su kuo jį asocijuojasi. Pašišių kaimo šventę susirinkime visi. Su kuo asocijuojasi žodis pašyšiai? Dalis pasakytų, kad tai tik vieta, tačiau aš manau, kad pašyšiai išsiskiria savo žmonėmis, ne tik čia gyvenančiais, bet ir atvykstančiais ir mylinčiais mūsų kaimą. Tad džiaugiuosi, kad visi susirinkote, kad visi norite turėti gerą šventę, turėti gerą nuotaiką ir džiaugsmo ir gerų emocijų šiandieną. Ačiū jums visiems. Pakviesti pas mus į sceną kelis asmenius, atvykusius iš Šilutės, jau tapusiais didesniais asmenimis, tai būtų Valstiečių ir Žaliųjų skyriaus, Šilutės skyriaus pirmininkas Sigitas Majus ir Apolinaras Stonys. Apolinaras taipogi yra mūsų kaimo gyventojas, iš kaimo kilęs, tai paplokime jiem. Labas vakaras, mėlyjei. Norėtumėm, kad tartumėte keletą žodžių. Labą vakarą visiems susirinkusiems. Iš tikrųjų labai norėčiau padėkoti bendruomenės pirmininkei už kvietimą atvykti pas jus į šventę. Ir vasario, galvoju apie valstybinės dieną, tai valstybinės šventės. Ir Liepa 6 tai pamatas mūsų valstybės. Ir labai džiugu, smagu matyti tiek žmonių švenčiančių šią šventę. Ypatingai čia pašyšiuose ir ne tik aplamai šiandien dienai visoj Lietuvoj, visuose kaimuose, gyvenvietėse, miesteliuose, miestuose knibžda žmonės. Tai kaip toj dainoj išsaugokim vardą vaikuose, tai ta Lietuva, kuri buvo Mindaugą įkurta, pripažinta Europai, mes šiandien nešim tą vėliavą. Neškim, džiaugiamės ir kurkime geresnį gyvenimą. O kaip bendruomenės pirmininkė sakė dėl oro, jeigu džiaugia širdis, šalčio jie nebijo. Švęskim! Aš norėčiau padėkoti mūsų pirmininkė, taip pat kaip mano kolega padėkojo, ir tikrai linkiu jums geros šventės, mėly pašyšiečiai. Švęskit iki ryto, kad tikrai nebūtų liūdna. Sėkmės jums. Ačiū labai, kad atvykote ir paremėte mūsų šventę. Gero jums vakaro. Na, o kaip mes galime nepratęsti mūsų senų tradicijų ir nepasveikinti mūsų naujagimių? Nes pašyšiai visada turi naujagimių ir mes turime ką sveikinti. Tad norėtumėm pakviesti į sceną naujagimį, bet kartu su teveliais.
Tad tikiuosi visi naujagimiai yra susirinkę ši čia. Tad kvieščiau Eivą Kunšteinaitę ir jos tėvelius. Paplokime garsiau, na, naujagimiai tai yra laimė. Sakė vaikutis miega, o dovanas pasins paskui. Kviečiu Matą Radavičių. Ar yra Matas Radavičius? Matas Radavičius, ar yra šventėje? Na, tikiuosi, jis taip pat saldžiai miega, tad dovanas atsiims ir kaip kasmet pas bendruomenės pirmininkę. Kviečiu Mėtą Petravičiutę. Paplokime! Kviečiu Armandą Jukny. Ar yra Armandas Juknys ir ar jo tėveliai? Nu va, kaip faina, kaip gražu, iš tikrųjų, nuo visi naujagimiai pavargė miega. Dabar kviečiu Amandą Krivičiūtę. Ar yra Amanda Krivičiūtė? Tikriausiai taipogi miega. Nieko dovanėlės, nieko neprapuls, nieko tokio. Deilena Dzenkutė. Ar yra Deilena? Na, jeigu kol sulauksim, jeigu jie yra, kviečiu kita. Mėta Stankevičiūtė. Visi naujagimiai miega, kaip suprantu. Deimantas Balčinas. Etanas Petravičius. Nes stebuklai darosi pas mūsų. Visi ilsisi prieš koncertą. Milana Dzenkutė. Matom. Na, nors paskutinis dar nemiega, tai laukia koncertų. Paplokim naujagimiams. Iš visų dar vieni kiečiausi. Pamirškim, kad mūsų kaimą sudaro ne tik vienas Pašyšių vardas, mūsų kaimą sudaro ir Okslindžių kaimelis, ir Tarvidų kaimelis. Tad visi naujagimiai surinkti iš mūsų kaimynų, kurie dar laiko mūsų Lietuvą, tą mūsų mažąją Lietuvą. Tad paplokime visiems naujagimiams ir nebūtent tiems, kurie nesusirinko, bet dovanėlės jie gaus, mes asmeniškai jiems paplosime.